Sveiki, aš Artūras Orlauskas ir čia laida iš kiemo pusės 460. Tokia apvali, gražioji. Dėkojame visiems, kad žiūrite mus, dėkojame visiems, kad siunčiate mums įvairiausią medžiagėlę, dėkojame visiems, kad paspaudėte patiktukus, kad prenumeruojate kanalą ir kad paremėte visą mūsų komandą tiek pervesdami vienkartinę paramėlį į komiko teatrą ir paremdami mus Patreon platformoj. Ten Patreon platformoj dar daugiau įvairiausios medžiagos ir dažnai, labai dažnai ten pasirodo visa video medžiaga, kurią tik už kelių dienų gerokai vėliau rodysime arba aptarsime štai šitoj laidoj. Taigi, judame nuo gerų žinių. Simonas Strelcovas, Šiaulių rajono tarybos narys, nuteistas tam tikrą prasme, ne tiesioginė, ne teismo, bet vyriausia tarnybinės etikos komisija pripažino, kad jisai pažeidė įstatymas, taip, švelniai, įsisavindamas į save ir savo šeimą ir draugus, Tėvynės sąjungos Krikščionių demokratų partijos narius, taip sakant, lėšas skirtas ukrainiečiam apmokyti. Japonų profesorius, priminsiu istoriją, pasitikėjęs jo, o visai bereikalo, pervedė jam pinigiukus, kad suteikti pagalbą ukrainiečiam ir tie pinigiukai taip gražiai, va taip lik netyčia, įsmuko jam į kišenėlę, pradžioj įsijungęs durnius, sakė, pirmą kartą girdžiu, nieko nesuprantu, nu mano žmona, tiem ukrainiečiam, jis sakė, visokų gerų žodžių pasakė, tai aš turėjau jai sumokėti, ir draugas mano irgi gerų žodžių pasakė, ir už tos gerų žodžius mes turėjom sumokėti, tai čiagi nieko tokio. Bet vyriausia tarnybinės etikos komisija pripažino, kad jisai įstatymą pažeidė. Ir čia yra, dar viena istorija apie tą pačią šlovingą Tėvynės sąjungą Lietuvos krikščionių demokratų partijėlę, kurie iš tikrųjų net su labai dideliu žiburiu neįmanoma rasti sąžiningų žmonių. O čia... Čia žmonės vis klausia, ar ten yra tų žmonių, tai kol kas sunkiai juos randam. Gal žiburiukas per menkas ir neapsišviečia tie gerieji žmonės, kurie kažkur ten toj partijoj taip giliai pasislėpė, kad neįmanoma. Tiesiog neįmanoma. Beje, tas pats Simonas Strelcovas, Simonas kaip, va tas Sioma vardas, va Sioman, Sioma Gentvilas, Sioma Strelcovas, čia vat, šitie dalykai tokie, sprendit, lenda ir jie labai vat, taip, limpa prie pinigų ir visi savo kišenį, va taip, netikėtai va taip. Jis dar yra Vilniui to pačiu metu ir Gaono, žydų Gaono muziejaus direktorius. Vilniui dirba ir Šiaulių rajono taryboj dirba ir jisai taip, juk posėdžiai vyksta ir muziejaus direktoriaus darbo metu, bet čiagi, kaip sakyti, jeigu reikia labai pinigą, ko tik nepanevažėti į šitą, pavažiuoti į šitą Šiaulę, ten gali nuvažiuoti, gali nuotoliniu būdu būti, gali ir direktoriu nuotoliniu būdu būti, visur viską galima. Va tokie fokusiukai. Tėvynės sąjunga Lietuvos krikščionių demokratų šaikutė. Čia tiesa, prie kompanijos jiems, čia jau kita, žinote, ir socialdemokratas. Garsus socialdemokratas, bene pavaduotojas, pirmininkės jam pareikšti įtarimai. Mindaugas Sinkevičius, Jonavos meras, buvęs jau savivaldybių asociacijos prezidentas, vadovavęs visiems savivaldybių merams asociacijai, prilipo STT, pareiškė įtarimus dėl pasisavintų savivaldybės, valstybės lėšų, ten, sakytum, su to transportu, benzinuku ir čia ta čekučių, ta istorija jau vystosi labai plačiai, jisai susispendavo jau ir partijoje, jau ir nepartinis patapo ir iš savivaldybės asociacijos prezidento jau atsiprezidentavo ir panašiai, jaunesis socialdemokratas. Mes visada sakėm, kad Tėvynės sąjunga Lietuvos krikščionys demokratai, kaip įžuliai skamba visas šitas žodžių junginys, nieko bendro nei su vienu žodžiu neturinti šitą šaikutį. Ir socialdemokratai tai yra vieno kamieno dvi šakutės. Tai yra ta pati hebra, tik apsimetę oponentais, o realiai tai ta pati hebra ir dirbanti tokiais pačiais metodais. Ir kaip matote, ir
Seimo narys Džiugelis, konservatorius. Grobstė vandenį. Ši čia socialdemokratas. Grobstė savivaldybės lėšas. Ir tų atveju kaip konservatoriai grobstė lėšas tūkstantiniam sumom įvairiausiose savivaldybės, netgi Kaune. Kažkodėl tai jos nekabina dar. Gintarė Skaistė, dabartinė finansų ministrė, ir ten virš 10, ten gal 16 tūkstančių pagražino tipo pinigų. Jinaigi prašė pinigų ant kūro ir automobilio išlaidų pragėrusi teisės. Buvo pragėrusi teisės užvažiavimą pagauta įkalusi, jai teisės buvo atimtos ir jinai nešė toliau be teisė būdama, prašė pinigiukų, jai išmokėjo, po to jinai gražino ir sako, nu tada nesiskaito. Bet vagystė tai jau buvo, jeigu iš vagies atima prieš tai pavogtą daiktą, tai dar nesiskaito, kad jisai nevogė, jį vis tiek teisė už vagystę. Ir už kyšį, jeigu kažkokį paėmė, va, sakysim, Masiulis tas garsusis, kur tik šviežiai pasodino, tai jam konfiskavo to kyšio pinigus. O vis tiek nuteisė, tai kyšiuką kaip ir konfiskavo jau. Tai čia dabar, kad jinai gražino pinigus, jai kaip ir nieko, va. Reiškia, socdemukas jau prilipo. Nors įtariamasis, tai dar nereiškia kalti namasis. Važiuojame toliau. Aplinkosaugos cirkas. Štai tokį parašymą feisbuke įdėjo aplinkosaugininkai šventiniu laikotarpiu. Aplinkosaugininkai atliks kasmetinės akcijos, saugo meglutę patikrinimus, stebės miškus, stabdys ir tikrins transporto priemonės. Atkreipiam dėmesį, kad noras pasipuošti namus per šventinį laikotarpį neturėtų kenkti miške augantiems spygliuočiam. Tad raginame ne tik nekirsti eglučių, bet ir nelaužyti šakų, sako miškų kontrolės departamento direktorius Tadeuš Ablačinski. Saugom eglutę ir čia pat ministras jų pačių sako, ne, ne, mes mišką kertam, labai teisingai kovojam su klimato kaitos pasekmėm. Ir tų eglučių kerta tūkstančiais, ne tai kad šakelę nukabina. Tai tas aplinkosaugininkų pasakymas, kad jie saugo eglutę, kai rietuvėm didžiausios kilometrais sudėtos krūvos nukirstų eglių ir dar išsiaiškinom, kad va tokie medeliai 20 cm, 30 cm storio pjaunami, miškas dirbtinai pasendinamas ir jauni medeliai, kaip seni, kaip brandus miškas, pjaunami ir išvežami kažkur į Švediją, į užsienį. Mes rodėm jau savo laidoj, Lietuva antra pasaulyje pagal medienos eksportą IKEA. Antra pasaulyje. Ar mes prilikstam Rusijos taigos miškam? Ar mes prilikstam kitų didžiųjų valstybių? Pavyzdžiui, Baltarusija turi žymiai didesnius miškus, bet taip su savim nesielgia. Ir kaip šiandien vienas menininkas pasakė, sako, iš tikrųjų labai panašu, kad čia tiesiog nori kažkokį rezervatą padaryti. Iškirsti miškus, užversti nelegaliom šiukšlėm. Visa valstybė, o jau demaskuota yra ir paviešinta, kad iš užsienio į Lietuvą įveža šiukšlės. Ir nori pristatyti čia kalėjimų ir prisodinti čia užsieniečių kalinių, nes Norvegijoje, kuriai finansuoja atvirų kalėjimų projektą, tiesiai šviesiai spaudo rašoma, kad reikėtų tos negeruosius kalinius eksportuoti. Jie tegul sėdi kažkur kitur, mes gyvensim tipo švarioj valstybėj. Čia ką Lietuva, šiukšlinas? Visokio, atsiprašau, zbrodo pasaulinio čia surinks, čia kažkoks rezervatas, čia norima iškirsti, padaryti tuščią teritoriją įvairiem nusikaltėliam, panašu, kad taip ir daroma. Ir visi šitie valdžioj sėdintys veikėjai, va šitaip elgiasi su kol kas dar Lietuvos valstybė. Tai klausimas visiems jums, ar tikrai normalus valstybės pilietis taip elgsis su savo namais? Nebent jie laiko, kad čia ne jų namai, ne jų valstybė, ne jų šalis ir jie tiesiog kaip užsienio agentai apsirengę Lietuvos patriotų rūbeliais, jie daro tai, ką reikia užsienio valstybėm. Va tokia
Tokia istorija. Ir čia šitie va tokie spektakliai aplinkos departamento, kai jie saugo eglutę, kad kažkas nenusikirstų savo vienos eglutės pasipuošti, o milijonai eglių, va taip, neteisėtai iškertami, netgi kertami ten, kur draudžiam apskritai bet kokią gamybinę veiklą ir bet kokie kirtimai, jie ten nemato. Jie gaudys pavienių žmonės, kurie nori pasipuošti. Nu, čia jau net ne cirkas, čia yra pasityčiojimas apskritai iš sveiko proto. Ir Simoniukas gi sako, kad nu, kirsti sveika labai. Beje, jeigu tie aplinkosaugininkai jūs miškelėje pagausų eglės šakutę, sakykite, kad jūs vykdote Siomos Gentvilo labai aišku nurodymą kovoti su klimato kaita. Bet su klimato kaita specialiai maim tai glūti nukirsti, kad klimato kaita, va šitaip nu, atsikaitintų, va šitaip yra. Didžiausias gi šitų meškų graužikas kirminas, tai ir yra tas Simonas Gentvilas, kuris va čia šitą masinį kirtimą ir užkūrė. Beje, specialiųjų tyrimų tarnyba jo kai kurios dokumentelius jau nekartą yra įvardinus kaip piktnaudžiavimą tarnybą ir korupciniu požiūriu jo pasirašyti dokumentai kelia realiai korupcinę grėsmę, ypač kas liečia parkus ir kitas saugomas teritorijas. Čia į šitą vietą nesigilinsim, bet jau ne pirmą kartą šitas ministras turi problemų su STT ir kodėl jo nejudina. Kodėl šito žaliojo Lietuvos rūbo naikintojo nejudina ir realiai nemato prokurorai. Važiuojame toliau. Rodėm apie parkavimo kainas Vilniuje, kad branginamas jos iki 5 eurų, o čia matote vienoj Austrijos sostiniai parkavimo kainos. Ir jos, kaip matote, yra vos ne per pus pigesnės. Parašyta, 1 valanda 2,50 eurų, sekančios valandos yra 3,50 eurų. 2,50 eurų, tai dvigubai pigiau negu Vilniuje. Ir čia atsiustos kainos Vienoje, jos matomos šalia operos teatro, Vienos garsiojo operos teatro, tai yra pats Austrijos sostinės centras. Čia yra brangiausi įkainiai. Nu, Lietuva, matyt, pagal Benkunską, Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių ir Tėvynės sąjungos veikėja yra labai brangi valstybė. Čia tokie geri atlyginimai, tokie milžiniški atlyginimai. Beje, paskaičiuota, kad ten žmonės kažkur gavo apie 10 eurų pakeltus atlyginimus, o maistas buvo pabrangęs 70-80%, tai principe tas atlyginimo pakelimas kaip ir nukeliavo į kanalizaciją taip stipriai, kad niekas jo ir neužrėgėjo. Bet kalbant apie parkavimo kainas, tai čia jau čia iš tikrųjų, sakykim taip, vilniečiai išsirinko savo tą, ką norėjo. Jie matyt svajojo tapti brangiausią pasaulio sostinę. Netrukus taip ir bus. Važiuojame toliau. LRT meluoja. Štai tokį įdėjo postuką žmogus. Plaukdamas keltų, įsijungiau LRT Lituanika kanalą ir čia kažkokias žinias transliavo. Ir įsivaizduokit, ant kiek jie šudasklaida. Cituoju, Antanas Kandrotas, šeimų sąjūdžio įkūrėjas, buvo nuteistas ir panašiai. Ar ne laikas jūs užmyšta į teismą paduoti? Taip, visiškai teisingai. Antanas Kandrotas, pravardė Celofanas, niekada nebuvo Lietuvos šeimų sąjūdžio nei įkūrėjas, nei steigėjas. Jisai tik tai buvo toks kaip ir viešintojas, organizuojant, platintojas informacijos, organizuojant didįjį šeimos gynimo maršą 21 metų gegužės 15 dieną. Jo visa ta veikla tuo ir pasibaigė. Ir jisai pats iš savęs yra visuomeninis, reiškia, veikėjas, važinėjantis po karštus taškus ir viešinantis įvairias
situacijas ir įvairius valdžios prisidirbimus, taip, nu, švelniai taip pasakysiu. Ir jis niekada nebuvo Lietuvos šeimų sąjūdžio asociacijos įkūrėjas ar koks nors steigėjas ar prie to prisidėjęs. Tai LRT puikiai šitą žino, jiem yra nusisti raštai, jie puikiai šitą žino, bet jie meluoja tokiu būdu, reiškia, norėdami prie nuteisto veikėjo prilipinti. Nu, neva tai ten visi tam šeimų sąjūdžiu teisti ir taip, nu, švelniai tariant, apdergti. Toks yra viešųjų ryšių principas, vadinasi supuvusis silkės triukas. Reiškia, lyg mestum supuvusią silkę į žmogų, jis ją atmuša, bet ta silkė vis tiek kvapą ant jo palieka. Kitaip sakant, pameluosiu apie jį, jis apsigins, bet vis tiek toks prieskonis liks, kiti galvus mažo ką, gal ten tiesą sakė. Tai va čia toksai grinai juodųjų viešųjų ryšių triukas. Priminsiu, kad tai yra visuomeninis transliuotojas, naudojantis juodąsias technologijas. Klausimas, kam garbingoj kovoj, jeigu tai yra garbinga politinė kova, naudoti juodąsias technologijas, kitaip sakant, tai yra kovos be taisyklių. Kam sąžiningam žmogui naudoti neteisėtus metodus juodąsias technologijas. Pagalvokit visi, kam šita šaikutė dirba. Bet jeigu jau kalbam apie tos įvairiausius žiniasklaidos melus, tos nusikalbėjimus, aš jau rodžiau laidelėje, o jei rimtai, apie tai, kad neliko realiai nei redakcijose, nei savivaldybėse lietuvių kalbos specialistų, kurie ištaisytų klaidas, stilių, gramatinės klaidas ir panašiai. Ir čia pasižiūrėkite, štai toks dar vienas žiniasklaidos, nu, akibrokštas Volvo, Vilkų, nežinau, kodėl jie pasirinko tokį anglišką pavadinimą, Vilniaus klubas, Volves Vilkai, jų treneris yra užlesiantis. Nu, kaip sako, lesė ir prisilesė. Štai, rezervinis rinktinės trenerio vieta užlesiantis kemzūra, nemoku apsėsti dviejų kėdžių. Užsilėsė ir nepataiko ant dviejų kėdžių, ant tos taikė nepataiko. Nu, kaip sakyt, ką daryt, jeigu aš užlėsiau. Nu, taip reikėtų suprasti. Ir va, šita klaida net ir paviešinus po to vėliau Facebook'e jau rodžiau, nu, taisykit klaidas. Ilgai dar buvo jų portale neištaisyta, nes nesuprato, ką taisyt. Nu, toks šitų rašančiųjų žurnalistų intelektas. Bet čia, kaip sakiau, ten tokie bukučiai ir reikalingi, nes jeigu bus mąstantis, gi tokių nesąmonių nerašys, kokias rašo dabar ir kaip mulkina visus savo piliečius ir realiai kaimynus, draugus ir pažįstamus. Važiuojame toliau. Bauda. Taip reiktų suprasti, kad neviršijai greičio. Jums gali būti skirta 200 eurų bauda, jei pristabdysite prieš greičio matuoklį. Perskaičiau antraštę ir žiūrėjau ir galvojau, jo, jeigu tu sugalvojai ūmiai, važiavai viršiai greitį ir staiga sugalvojai, ne, bendrai neviršysiu greičio. Ir tik sumažinai greitį, atlieka policajus ir sako, tau bauda, kokį čia dabar, vat, matuoklis buvo, jau būtų tau užfiksavęs, jau pinigai iš tavęs paimtum, o jeigu tu pristabdėjai, tau iš karto duosim 200 eurų baudą, kad tu žinotum, kad jeigu jau viršite ir viršik iki galo, kol užfiksuos prietaisai, nes neužfiksavo ir patys sėdi krūmose su trikojais. Tai yra, priminsiu, nelegalus veiksmas, nes taisyklėse, kelių eismo taisyklėse parašyta, kad prieš kiekvieną greičio matoklį turi būti ženklas, informuojantis apie tai, kad greitis matuojamas kameromis, specialiaisiais prietaisiais. Va čia toks ženklas turėtų būti ir prieš trikojus gi to nėra. Reiškia, pažeidžiamos kelių eismo taisyklės, o mes žinom pagrindinę teisės taisyklę. Iš neteisės teisė negimsta. Reiškia, nelegalus, neteisėtas, slaptas veiksmas fiksuojant su trikojais greitį yra neteisėtas. Jau čia buvo tų ginčių, tiesiog neatsirado nei vieno advokato, kuris tiesiog paimtų vieną kartą ir sugražintų
teisingumą į mūsų teismus ir visas tas baudas apskūstų, arba bent vieną ar kelias baudas užfiksuotas šitais nelegaliais trikojais apskūstų. O taip turėtų būti normalioje valstybėje. Visų pirma, tie trikojai, tai akivaizdžiausias pavyzdys, kad valdžioj sėdintis ne valstybės žmonės, ne šitos valstybės žmonės tyčiojasi iš vietinių gyventojų. Iš čiabuvių, vietinių gyventojų. Jie elgiasi kaip okupantai ir su vietiniais daro, ką nori. Ai, ten parašyta įstatyme, kad kažkoks ženklas turi. Mums negalioja. Mes čia ne vietiniai. Va, tokia situacija ir tokių veiksmų, kaip valdžioj esantis žmogenai, čia elgiasi kaip okupantai, nepaisydami vietinių įstatymų, yra begalė. Šitas Seimas priėmė jau turbūt 10 įstatymų, prie kurių buvo Teisės departamento, Seimo Teisės departamento prierašas. Šitas įstatymo projektas galimai gali pažeisti Konstituciją. Jie nusispjovė kaip okupantai į vietinius įstatymus ir daro, ką nori. Jie elgiasi kaip okupantai. Valdžioj sėdinčių ir dabar valdančių partijų atstovai. Paklauskite save, kodėl. Tai tiek šiandien iš kiemo pusės. Dėkoju visiems, kad žiūrėjote, dėkoju visiems, kad paspaudžiate patiktukus, dėkoju visiems, kad prenumeruojate kanalą. Ačiū, kad paremėte mus visus tiek pervesdami vienkartinę paramėlę į Komiko teatrą, tiek ir Patreon platformai. Visiems gerų dienų. Priminsiu dar kartą, kaip ir pradžiai rodėm, visos bausmės juos jau atsiveja. Visi jų pridirbti prieš metus, prieš pusantų, prieš 2-3 metus pridirbti darbai ir grobstimai lenda į paviršių ir šventa. Šventa. Po tamsos visada ateina šviesa. Ate.